Taip, vyriausioji rinkimų komisija gavo iš Vilniaus miesto savivaldybės administracijos pranešimą, kad dėl tam tikrų techninių kliūčių nėra galimybių 7 valandą ryto atidaryti šios išankstinio balsavimo vietos. Dėl tos priežasties mes dabar 10 atidarėme išankstinio balsavimo vietą. Na ir kaip matome, susidomėjimas yra ir visus Lietuvos Respublikos piliečius, norinčius pasinaudoti galimybę balsuoti iš anksto, kviečiame pasinaudoti šią naujovę, atvykti savanorių 124 Vilniuje esantį išankstinio balsavimo punktą. Su savimi tai reikia turėti asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Žinoma, laukiančių tikrai yra didelės eilės, tai kviečiame būti kantriais. Norėčiau dar atkreipti dėmesį, kad šis punktas nėra skirtas savizoliacijoje esantiems asmenims. Tai yra vienas iš visų, kiek mes turim, 4-5 punktų Vilniaus savivaldybės įrengtų balsuojant iš anksto. Čia gali balsuoti visi norintys, kaip ir visose kitose iš ankstinio balsavimo vietos, ar tai būtų Lukiškio aikštėje, ar tai būtų Saulėtikio alėja, ar tai būtų atitinkamai Sakarovo aikštėje ir visos kitos vietos mieste. Kai kurie atvažiuoja punktu, Taip, vyriausioji rinkimų komisija savo tvarkoje numatė, jog turėtų automobilyje sėdėti vienas asmuo. Kadangi tuo metu jis pildys biuletenį, tai reikalinga, kad būtų vienas asmuo. Ir jeigu atvyko du asmenys, tai vienas iš jų turėtų palikti transporto priemonę, kad kitas asmuo netrukdomai užpildytų balsavimo biuletenį, kad nebūtų daromos balsavimo slaptumo pažeidimas. Mes visi puikiai žinome, jog balsavimo kabinose nors ir yra šeimos nariai, nors ir yra vyras ir žmona, tačiau jie turi būti po vieną balsavimo kabinoje, pildyti po vieną asmenį balsavimo kabinoje. Tai ir šiuo atveju automobilyje turi būti vienas asmuo turi būti, turi pildyti pat savo biuletenį ir atitinkamai sudėjęs biuletenius į vokus, taip kaip ir priklauso pagal instrukcijas, tą voką įmesti į balsadėžę. Na ir kaip matėme, kiek prabalsavusių yra, viskas tikrai sėkmingai vyksta, o tie, kurie atvyko po du, tai prašome vieną palikti transporto priemonę ir tikrai tokiems asmenėms balsuoti galimybė neturėtų būti sudaryti. Ar yra pasiruošę žmonės ir visgi, ar yra galimybė, ar nėra galimybė? Savizoliacijoje esantiems asmenims šis balsavimo iš anksto punktas nėra paruoštas balsuoti ir tam atitinkamai reikalingas būtų ir komisijos sprendimo pakeitimas ir daugiau paruošimųjų darbų. Na, norėčiau atkreipti dėmesį visų asmenų esančių savizoliacijoje dėmesį, jog jūs turite teisę balsuoti namuose. Tai yra patogesnis, saugesnis būdas. Kreipkitės į vyriausią rinkimų komisiją trumpuoju telefonu 1855. Informuokite apie savo norą dalyvauti rinkimuose, balsuoti namuose. Mes užregistruosime tą informaciją. Atitinkamai, kas priklauso iš mūsų pusės, patikrinsime tą informaciją, perduosime rinkimų komisijoms, kad tada, kada vyks balsavimas namuose, jums tos galimybės ir būtų sudarytos. Taip kad esantys savizoliacijoje kviečiami elgtis saugiai ir balsuoti namuose. Tai visgi, kam dėl to punkto reikėjo, kam reikėjo tiek daug, na, išties, jeigu taip sakot, na, vis tiek nėra izoliacijoje esantys Taip, iš tiesų, vyriausioji rinkimų komisija savaitės pradžioje gavo Vilniaus miesto savivaldybės klausimą, ar reikalingas būtų dar vienas papildomas punktas ir įvertinę mūsų piliečių susidomėjimą ar aktyvumą rinkimuose. Matome, jog ir Lukiškio aikštėje, ir Sacharovo aikštėje, kitose iš ankstinio balsavimo vietose nusidriekė eilutės ir siekdami sudaryti kuo didesnės, platesnės galimybės rinkėjams pasinaudoti teise balsuoti, išskirstyti rinkėjus rautus, išvengti maišymuose, priėmėme sprendimą. Vakar dienos komisijos posėdėje įsteigti dar ir šį papildomą išankstinį balsavimo punktą. Kuo daugiau bus išankstinio balsavimo vietų, tuo daugiau mūsų piliečiai turės galimybių pasirinkti, išsirinkti jiems patogesnę, priimtinesnę vietą, taip kad viskas daroma dėl piliečių ir kuo daugiau tų vietų bus, ačiū savivaldybių už tą pateiktą pasiūlymą. Sprendimas įgyvendintas labai greitai, žiūrim, kaip pavyks mums, bet na, aš linkiu visiems sėkmės. Jau atsiranda, kad yra
Vyriausia rinkimų komisija disponuoja savivaldybių informaciją pateiktą ir mes prieš rinkimus matėme, jog apie 90%, kaip deklaravo savivaldybės, patalpų yra pritaikytos rinkėjams turintiems judėjimo negalę. Na, turbūt realią situaciją mes pamatysime visi rinkimų dienomis. Savivaldybės turėjo būti sudariusios atitinkamas specialias komisijas. Tose komisijose turėjo būti ne tik tai administracijų darbuotojai, bet ir rinkimų komisijų nariai, neįgalių organizacijų nariai, ir jie turėjo visi kartu apžiūrėti, ar tos atitinkamos patalpos yra pritaikytos judėjimo negalią turintiems asmenims, ar tos patalpos nėra pritaikytos. Taip kad tikiu, kad didžioji dauguma iš to 90% skaičiaus tikrai atitinka realybę, bet ar visos tos patalpos, apie kurias mes turime informaciją, atitinka, pamatysime rinkimų dieną. Vyriausia rinkimų komisija atlieka šioje vietoje tokį vaidmenį, dalyjame savivaldybių pateiktą informaciją ir prašome rinkėjus taip pat sekti tą informaciją, žiūrėti, kurios patalpos yra pritaikytos, kurios ne. Na, iš tiesų, politinių partijų kampanijos dalyvių lankymasis senelių namuose, globos namuose, kitos socialinės globos rūpybos įstaigose kelia daugybę klausimų, kaip tokie asmenys patenka į atitinkamas vietas. Mūsų rinkimų komisijų nariai, vykdami į balsavimą specialiuose punktuose, ruošdamiesi balsavimui, susiduria su gausybe reikalavimų, gauname netgi ir tokios informacijos, kad kai kur nenorima komisijų narių įleisti, na, dedame mes maksimalias pastangas, kad komisijų nariai būtų įleidžiami, tai tada labai jokingai atrodo, kuomet kampanijos dalyviai lengvai patenka į atitinkamas patalpas ir taip toliau. Jeigu būtų taip, kad atitinkamose globos namuose, senelių namuose, kitose panašiose vietose būtų sudaromos galimybės vienam kampanijos dalyviui prisistatyti, tos galimybės turėtų būti sudaromos ir kitam kampanijos dalyviui. Tai yra visiems kampanijos dalyviams turėtų būti užtikrintas lygiai teisiškumas. Tačiau labai svarbu šioje vietoje, kad kampanijos dalyviai elgtųsi saugiai, laikytųsi visų globos namų, socialinės rūpybos įstaigų, reikalavimų, nurodymų, dėvėtų asmens apsaugos priemonės ir nesukeltų absoliučiai jokios rizikos tų globos namų, senelių namų gyventojams. Vyriausia rinkimų komisija, kaip ir vakar buvo minėta, kreipėsi dėl papildomų asmens apsaugos priemonių sveikatos apsaugos ministerija. Prioriteto tvarka prašoma suteikti tokias asmens apsaugos priemonės kaip kalatai, kombinzonai, taip pat ir antbačiai, kepuraitės, sakiniai, respiratoriai, panašios priemonės. Prioriteto tvarka taip pat prašome raseiniams skirti, kaip įmanoma skubiau, dar šiandien pat visas jiems reikalingas asmens apsaugos priemonės, kadangi žinome, jog ten situacija yra iš tiesų kiekvieną minutę besikeičianti ir prastėjanti. Taip kad tos asmens apsaugos priemonės rinkimų komisijas turėtų pasiekti ir, kiek jau žinoma, yra operacijų vadovo sprendimo projektas parengtas, tikimės jau galbūt ir pasirašytas ir komisijos jau netrukus galės į valstybės rezervą atvykti visų asmens apsaugos priemonių pasiimti. Mes esame pasiruošę prašyti sveikatos apsaugos ministerijos tiek asmens apsaugos priemonių, kiek rinkimų komisijoms jų reikės tam, kad rinkimų komisijų narių darbas būtų užtikrintas, rinkimų komisijų nariai jaustųsi saugus, dėvėtų tas asmens apsaugos priemonės, kurios reikalingos būtent konkrečiu atveju, einant pas konkrečius rinkėjus, na ir be jokios abejonės rinkėjai taip pat jaustųsi saugus, atvykę į rinkimų apylinkės, nekiltų jokios grėsmės ir neatsirastų joks COVID-19 židinys. Ar jūs pakeitė nuomonę po pokalbio su universiteto specialistais ar su ministerija, kas atsitiko? Na, matote, techniškai reikėtų paruošti tiesiog tą patalpą ir šioje patalpoje atitinkamai, kad galėtų balsuoti visi piliečiai ir piliečiai esantys savizoliacijoje. Mes neturėtume ne tokį techninį sprendimą, o gerokai sudėtingesnį ir tam sudėtingesniam sprendimui iš tiesų reikia laiko, reikia pasiruošti, reikia komisijų narius paruošti, apmokyti, turi būti srautai reguliuojami. Dabar mes to sprendimo neturime ir per tą laiką, kurį mes turėjome tą sprendimą įgyvendinti, na, iš tiesų sudėtinga tas buvo padaryti. Dėl tos priežasties dedame tašką ir sakome, jog šiame balsavimo punkte gali balsuoti tik tai visi rinkėjai išskyrus savizoliacijoje esančius, o savizoliacijoje esančius dar kartą kviečiame trumpuoju telefonu 1855 skambinti vyriausiai rinkimų komisijai, nedelsti, nelaukti paskutinės minutės, praneškite apie savo pageidavimą balsuoti namuose, o mes dėsime pastangas, kad jūsų pageidavimas būtų įgyvendintas ir jūs galėtumėte pasinaudoti savo teisę balsuoti. Šiandien žmonėse prasidėjo balsavimas. Ar tu matai, kaip atrodys
Europos Sąjungos būtent apsikrėtusių COVID-19, ar keis palatas, kada bus paskirtus, kada keis. Na, matote, skirtingose gydymo įstaigos, tai yra iš tiesų skirtinga situacija. Mes turime situaciją atitinkamai Santaros klinikose, kur vėlgi vadovybė sako, kad pakanka nosį burną dengiančias medicinės kaukės arba respiratorius, gali rinkimų komisijų nariai dėvėti pirštines, bet tai nėra privaloma. Svarbu, kad rankos būtų dezinfekuojamos. Kai kalbame apie paprastus pacientus esančius, kuomet mes kalbame apie sudėtingesnius atvejus, infekcinius skyrius, apie skyrius, kuriuose yra pacientai sergantis COVID-19, tai vėlgi kiekviena gydymo įstaiga turi savo atskirą tvarką, bet dažniausiai siekiant išvengti srautų, susibūrimų, maišymosi pacientų, balsuojama yra palatose, kai kuriuose gydymo įstaigose yra įrengiama atskira vieta, kur rinkimų komisijų nariai ateina ir atitinkamai jau ateina ir rinkėjai balsuoti. Tai vėlgi kiekviena gydymo įstaiga yra skirtinga ir turi savo skirtingą tvarką ir rinkimų komisijų nariai susisiekia su gydymo įstaigos atstovu. Aptarė tą tvarką, jie už anksto yra žinoma, kokios asmens apsaugos priemonės, kokia atveju yra reikalingos, kaip dažnai jas keisti, kai kurios gydymo įstaigos net irgi suteikia atskirą patalpą asmens apsaugos priemonių pakeitimui, tais atvejais, kai kalbame apie kombinzonus, kalatus, antbačius ir kitas priemonės. Yra, aš paminėsiu, yra trys būdai, kuomet savizoliacijoje esantis asmenys gali pasinaudoti teisę balsuoti, pranešti vyriausiai rinkimų komisiją apie tai, kad jie nori balsuoti. Vienas yra formos užpildymas, antras yra pranešti paprastuoju būdu, rašant elektroninį laišką balsuok@etvrk.lt elektroniniu paštu, dar kartą pakartosiu, balsuok@etvrk.lt elektroniniu paštu. Trečiasis būdas yra skambinti telefonu 1855. Tai jeigu nepavyksta tos formos užpildyti, jeigu telefono linijos yra apkrautos, rašykite laiškus, mes į tos laiškus reaguojam, informaciją visi fiksuojam, dedam maksimalias pastangas, kad piliečiai esantys savizoliacijoje šiuo iš tiesų neįlinių laikotarpių turėtų visas teises balsuoti ir nebūtų kažkokių tai trikdžių. Vėlgi, eilės turbūt yra neišvengiamas dalykas ir kuomet mes kalbame apie COVID-19, saugaus atstumo išlaikymas yra labai svarbus, ne tik tai tam tikrų reikalavimų įgyvendinimas, bet iš kitos pusės vėlgi tai yra visų mūsų saugumai ir piliečiai mūsų yra labai atsakingi ir net ir neraginami laikosi saugaus atstumo, versti jų susiburti, susiglausti tikrai nėra mūsų tikslas ir na tos eilės galbūt na šių rinkimų yra išskirtinumas, tos eilės yra kitokios. Mūsų tikslas yra, kad rinkimų diena, tiek iš ankstinio balsavimo diena, visi tie rinkėjai, kurie atvyko iki 20 valandos vakaro, turėtų galimybę balsuoti, rinkimų komisijos turėtų sudaryti sąlygas visiems atvykusiems asmenims iki 20 valandos tam tikroje teritorijoje prie apylinkės sudaryti tas sąlygas prabalsuoti. Negali būti taip, kad asmo laukės pusę valandos, laukės valandą, tiesiog pasakoma jam, kad laikas balsavimo baigėsi, mes užsidarome ir balsavimas nevykdomas. Kadangi tos eilės yra, tai tikrai kviečiame komisijas atsiliepti į tai ir sulaukti paskutinio rinkėjo, leisti jam balsuoti ir tiesiog nesudaryti tokių galimybių, kad galbūt apsisukė žmogus tiesiog kitą dieną ar nebesugrįžo. Tai nebus taip kažkaip na, ribojama tie, kurie nepateks į vidų, tiesiog po eilėj. Kadangi balsavimo patalpoje ir išorėje reikalinga laikyti saugaus atstumo, dėl tos priežasties mes suprantame, jog visų asmenų laukiančių tikrai negalime suvaryti į vieną patalpą ir pažeisti reikalavimą laikyti saugaus atstumo. Dėl tos priežasties komisijos turi surasti būdą, kaip įvertinti, kurie asmenys iki 20 valandos atvyko į balsavimo patalpą, prie balsavimo patalpos ir visiems jiems laiku atvykusiems turėtų būti sudarytos galimybės balsuoti. Ir
Taip, iš tiesų, su žinutėmis mes turime, galima sakyti, pakankamai komišką situaciją. Dar Liepos pabaigoje Vyriausioji rinkimų komisija, vertindama, kad rinkimai vyks COVID-19 pandemijos laikotarpiu, kreipėsi į priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentą, prašydama išplatinti žinutes apie rinkimus, kadangi rinkimai vyks iš tiesų neįlinėmis sąlygomis. Gavome atsakymą, jog atitinkama sistema, žinučių siuntimo sistema nėra skirta tokios informacijos kaip informacijos apie rinkimus platinimui. Kaip tik man teko lankytis ir pirmadienį vienos iš frakcijų posėdyje ir vėlgi buvo iškeltas tas klausimas. Kaip tik po posėdžio aš kreipiausi dar kartą į Lietuvos Respublikos vyriausybę, taip pat priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentą, su prašymu skelbti žinutes ir kviečiančias rinkėjus pasinaudoti galimybę balsuoti namuose, jeigu jie yra saviizoliacijoje. Tačiau mane pasiekė žinios, kad tokių galimybių nėra. Tai vėlgi tie patys yra argumentai. Net nežinau, ką Vyriausioji rinkimų komisija šioje vietoje galėtų padaryti. Galbūt kitos institucijos dar galėtų atsiliepti, kurios disponuoja atitinkamais duomenimis ir gali Lietuvos Respublikos piliečius informuoti apie tai, kad vyksta rinkimai, kad galima užsiregistruoti esant saviizoliacijai ir balsuoti namuose. Kad čia gali balsuoti visi, na, o žmonės, kurie yra savizoliacijoje, negali palikti savo savizoliacijos vietos, tai, nu, jie net nėra šito pokalbio tema, mano supratimu. Tai pirminė idėja, na, ir meras ją pristatė, kad šis punktas bus skirtas žmonėms, kurie atvyks iš savizoliacijos, tai ar čia buvo nesusišnekėjimas tiesiog? Ne, manau, kad, na, šitie punktai, jie tokio tipo punktai, jie gali aptarnauti visus, kurie atvažiuoja automobiliu. Jeigu kas nors esantis savizoliacijoje sugalvotų pažeisti savo savizoliacijos tvarką ir ateitų į apylinkę, tai mes neklaustume, ar šita apylinkė yra skirta savizoliacijoje esantiems. Tai manau, kad na, analogiškai turbūt ir čia yra toks pat klausimas. Punktas yra skirtas visiems, jeigu kiti turi kažkokius laisvės suvaržymus, tai jie nu, elgiasi savo nuožiūrą. Ačiū. Ačiū.